Paskaičiuoti algą darbuotojui gali ir kiek pamokytas apskaitininkas. Tačiau darbo santykiai yra gerokai plačiau nei tik algos išmokėjimas. Jie apima personalo politiką, vidaus tvarkų nustatymą, teisingos ir palaikančios darbo apmokėjimo sistemos sukūrimą ir palaikymą. Taigi, darbo santykių apskaitos, mokesčių ir teisiniai klausimai rūpi kiekvienam. Nuo darbuotojo iki vadovo. Darbuotojui būtina turėti bent minimalų finansinį raštingumą, o įmonių vadovams, personalo ir finansų darbuotojams reikia ne tik laikytis darbo kodekso ir kitų reglamentų reikalavimų, bet sukurti teisingą apmokėjimo, motivacijos ir darbuotojų ugdymo sistemą. Ir dar, aiškios taisyklės padeda, belieka tik jas sukurti ir taikyti. Atvirumas tarp darbuotojų ir vadovų padeda išvengti galimų nesusikalbėjimų ar neištesėtų lūkesčių.